nu tai matot sunkios, bet aš, žinot, kaip jau šiandien, sakau, galėjom dar kažkaip, buvo tie 9 taškeliai, nemetėm iš pokrepšio, kultūringai sužais galima ir pralošti mažiau, bet sakau, ne, nu kaip sakant, daleidžiam iki to, kad galim užbaigti nu, normaliai, kad ir sakau, nelaimėjimu, bet gali pralaimėti, bet kultūringai. Esmė problema pas mus, žinot, dabar ką, va, žiūrėkit, Collinsas atėjo 2 dienas sirgo žaidė šiandien, Inglišui koja, šitam Brunkiai koja, nu, yra sunku žaisti, mes nepasiruošę nei su tokiu sąstatu žaidę, nei ką, bet nu ką. Aš tai sakau, da, šiandien man nepiktų ant tų rungtynių. Piktumas yra ant atskirų kažkokių žaidėjų, kurie kažką padaro, ne taip viską, bet nepikta tai, kodėl, todėl, kad nu, mes žaidėjom su tokiu sąstatu, kaip sakant, bet vis tiek Klaipėda daug geriau yra sukomplektuota komanda. Bet turim problemą, kai visose rungtynėse vėl, jeigu nesumėluosiu, 38 taškai iš antrų šansų ir iš po klaidų. Praeitą mačą buvo 56 ir 4, jūs įsivaizduojat. Tai čia, aš nežinau, ar yra pasikėlus statistika, kokios komandos, ar yra, ar buvę 56 taškai po tokių, tai nu, mūsų kūnai paprasčiausiai yra silpnesni. Ir pažiūrėkit, penktoj pozicijoje kas pas mumis žaidžia ir ką jūs vienas žaidžia toj ketvirtoj, neišeina, Urkis išeina, nu sunku, tikrai aš pasakau, šiandien tos rungtynės, kai sakau, kai kuriuos žaidėjus galima būtų pagirt, kad kovojo, bet sakau, labai kartais va ir gale yra 4 žaidėjai, taip, suprantat, atiduoda dušę, sueina atakai ir vienas pokšt žaidėjas, paprastoj situacijoje, paleidžia. O taip labai, sakau, labai yra sunku visiems žaidėjams, nes, žinai, sakau, kaip aš ir sakiau, nėra komandoj ten kažkokio pasmumė, kad, žinot, viens ant kito ten, kad nėra tų problemų kažkokių, bet tas palaikymas tų LKL-o žaidėjų, tas Sebeckis tuos žaidėjus motyvuoja, sako kažką viską, bet, nu, suprantat, nu, čia, nu, nieko nepadarysi, yra meistriškumas, esmė, kad vieni žaidžia FIBA taurėje, kitą čempionų lygoje, kitą Euro lygoje, kitą NBA. Tai čia va tas ir yra, supranta, kai tu kažkur truputį trūksta tau iki to lygio elementariausią dalyką. Hello to everyone. I think it was a solid game from our side. Both sides, offense, defense, we controlled the game, I think, for 40 minutes. It was very important for us. Because we have a memory that 10 days ago we didn't approach the game correctly here. And it's one team that really has talent on offense, has one very experienced and very good coach. And we know that if we don't play good defense, if we are not focused for 40 minutes, it will not be easy night. So I'm very happy for our concentration, I'm very happy for this approach. It was a good game for us. And now we need to focus to the next game. Tai klausimas buvo, koks komentaras apie rungtynes. Tai treneris atsakė, manau, buvo solidžios rungtynes. Gerai žaidėme abiejose pusėse, kontroliavome rungtynes 40 minučių. Ir tai buvo svarbu, nes prieš 10 dienų čia Telšių arenoje mums buvo blogos rungtynes. Ir esu laimingas mūsų koncentracijai ir šią pergalę. Dabar reikia žiūrėti į tolimesnės varžybas. So in general you feel satisfied about your team performance today? Yes, I think the most important, you know, it's so many games, every 3 days we have a game, and the character of the team show from our approach, and we approach the game correctly. Of course, we have some minutes that we lost our concentration, but this is the basketball. We don't play only our team, they play also one team that has talent on offense. So I'm happy that we used correctly this game against Mazeika 10 days ago and we react very well as a team and we have totally different concentration and mentality in our defense. That our team must be always start the game from defense and this is very important for us. Tai treneris dar kartą pabrėžė, kad jaučiasi patenkinta šiomis rungtynėmis, nes rungtynės atėjo tinkamai susikoncentravę ir yra laimingas ir komanda visada turi pradėti rungtynės nuo gynybos.